Sveiki visi, šiandieną vėl graži diena Godplay serveryje ir štai čia galime matyti medį, kuris yra pramintas Deivoškos medyje. Kai prieini prie jo arčiau, gali pamatyti ir išgirsti Deivošką. Nakagi! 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 Oma, nakagi! Deivoška! С вами зрякинусь, аж дизбошка! До свидания! До свидания! Нака! Йоу! Алоха, сакау! С вами зрякинусь, аж дизбошка! И сегодня с вами мира крува Дейвошку! Pasisveikinkit gal. Na kągi, šiandien aš pagrindinis Deivoška ir šiandieną, kaip ir minėjo, daug Deivoškų. Taigi, aloha ir aš esu Gintokas 411. Aš esu eilinis Deivoška. Prie manęs yra Adas, jis irgi yra eilinis Deivoška. Deivoška. Deivoška, karočiai visi esam Deivoškos. Ir ką mes šiandieną žaisime? Šiandieną žaisim Epic Sky Wars. Epic. Gerai. Taigi, mes esam... Aš arba nugriaunu bloką po apačią, arba padegu jį, tai žinau. Aš būsiu moliugėlis. Tai gerai, karočiai, visi pasistirstom vienas su kito, aš būsiu su Amy, mulu, moliugė. Aš su Deivoška. Paskui... MG. Approved by Deivoška. Weed. Weed! Weed! Ačiū šitas pramušo. Taigi mes turime dar ir MLG Dexter Pack'ą. Ir kai ką... Šrekas! Kur Šrekas? Kulia yra vien... Ir mes žaidžiam su šito Dexter Pack'ą. What the fuck? Žiūrėkit! Kaip pasiekė? Je, aš ateinu pasiimus. Gerai. Aš savo kyla. Šrekas plaučia į viršų. Jo, kyla Šreko galva, karočia. Kyla. Žreks, su ten taškas. Aš nužudžiau savo komandos narę. Kyla, salutė, kyla. Kyla, salutė, kyla. Kyla Šreko peisas, kyla. Labai gražiai kyla. Hebra, norit pavadinti žolės? Pala, aš rankui pasiimsiu tą žolį. Kur... O, atėjo. Ai, žiūrėk, duok du iron, jeigu negaila. Kai mėtai džiausio, karočiai, ženkliukas, jie tas, sakau, ženkliukas, kai tas soundas geras. O, jai. O, vai, žolė. Žolė. Žolės duok. Žolė. Mėto, ten viršui žmogus yra. Kur? Centre? Va čia. O, what the fuck? Va, čia pas mus atėjo kažkas. Aš girdžiu. Čia jisai hakas yra. Oh my god. Jisai buvo ant medžio grinai. Mes paimsime meilės. Paimkit su karambitu. Va, taip. Mes laimėjom. Žolai, vėl laimėjom. Ai, nepradėjo krist. Nes, ta prasme, mes nuėmėm heką ir mes jau jaučiamės kaip laimėjom. Ai, nu, nelaimėjom. Jūs žiūrėt, esat su deimantiniais karambitais, su mėlynais karambitais esat. Davai, tiesk kelią. Ooooo. Dabar atsargiai, žiauriai atsargiai. Ai, ne, vienas ne hekeris. What the fuck? Aš nesupratau, ta prasme. Koks tikslas jam buvo dabar tai padaryti? Kokia muzikėlė reiktusio. Jo, šitas Minkos Minecraft'as. Bijau, dabar gausi copyright'o. Kaip vienu manis. Ai, šitas visus? Nu, tipo, už muzikėlę Minecraft'o. Yes! Gerai, vienu išmečiu. Žiūrėk, mes reikam ant vieno. Turi kiaušų. Prisimė, dabar gal. Davai, jūs gali. Reiktų savo. Nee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 
Дивошка, прieš... Блямо, прieš ką čia? Дэвидо! Молодец!
Молодец, Димошка. Молодец. Димошка. Я еще нам. Weed, weed, weed. Bad boy so. Аж малюга, Савьянас был. Оооо, его просидят. Саунды просидят. Фирма скиллас, ага. Фирма скиллас, фирма скиллас. В фирме до тилы. Няка не жену, фирме до тилы. Žiūrėk, čia visi taip mokosi, ką aš žinau. Man jau skaudausis. Žiūrėk, Simo kažkokį yra čia du. Ne, du vienas. Padėdė salą, karočia. Matau, nes aš žodžiu atvarau į tą, kur kas padėdė salą. Aš jau turiu tris stilus žmonės. Jie tu nai, level. Aš irgi tris. Aš tik nulė. Aš irgi. Aš tik vieną. Jis toks priejau, nieko nesuskai. Aš tik visą paprastai priejau. O, sveiki. Labas toksai. Sveikas, Dyvoška, ką tu Dyvoška? Nieko Dyvoška, ką tu. Nieko Dyvoška, tai gal varum susitimin Dyvoška. Jo, na kągi, gal susitimin, davai, jo. Yra kažkokia Dyvoška. Ten dar yra Dyvoška? Sima degam, atsargiai. Na aš. Aš matau užlip. Nužudžiau full deimantinį. Molodėts. Molodėts. Kažkas tai reikia. Ir blokus. Maisto reikia, buvo gali būt kas nors. Ginklą nu. Aš darbą, kadangi neturiu, tai gerai. A man maisto reikia, aš žiauriai man trūksta. A tik čia Deividai. Jo, aš pavyzdžiui filmuoju. Ką čia kryžių pastatė, what the fuck? Kur kryžių? Kas čia per kryžių? Aš tu maisto ieškau. Kuris mato kryžių? Va, gintukas pradėjo, va dabar, apsisu gintai. Matai kryžius šitas. Eino. Pažiūrėjus kažkokis, what the fuck. David, nori pamatysi prikolą. Ne, nenoriu. Jo, nevykia. Kodėl nevykia? Lakmar! Matai, nu mat. Tu nemoki, mes normaliai. Lakmar! Eik tu savo... Kas buvo? Pagrabėte mane. Pagrabėte įvį. Pagrabėte įvį. Jis numesti vienas kitą. Bus įdomiau. Jeigu fightinti. Pala, ne, baig. Eimi, nesidaužom dar. Taigi mes mušamės jau. Visą laiką buvo pačioj, o jis į viršų lipot. Eik, nu. O ką? Aš man į kamieną vaikščiau maždaug, te maždaug ant to grybo užlipo. Žinai ką, eik tu šiek. Jo, aš matau. Kokie žiaurus jie. Tavo žvelnės legendės. Eimi, mes dar nesakėm, kad žudomės. Mes jau žudomės. Spontanin retarded joke, kitas laugh. Gerai. Opa, taip va. Paėdė, jis paėdė. Dabar ištempiau šitą. Gerai, dar gal kartą einam. Paskutinį. Deivoška. Na kągi, nu. Na kągi. Jaunoji karta auga. Skamba. Iš jo burnos, kaip jis taip skamba tą frazę, blamba. Žinok, mano svajonė tai yra, žinai, po 5 metų išeiti kiemą ir vaikai reikia visi, na kągi. Man, nebengas pradinta, e. Co to jest? Co to robiš? Všego. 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 Co to mi dasz? Vyka koja všego vize, že... Polska. Hej, sokoly, umijaj kvíli. Stoli. Dar nedešim? Man to skažu spatinko. Aš su kažkokiu dėjimu. Dar nedešim? Žinau, ten tokie žodžiai duchai. Gerai. O, kaktusą gal pala. Dyvoška su kaktus, va imk. Jei. Mano viešiukas įpėjo. Oh my god, kaip priekė. Get no skill. What the hell, kaktusai? Ai, nu. Čia mes kaktusais apsidėlioja. Nors jis esi ten gliukai. Jisai bėga pro čia, man atrodo.
Miriau. Eik tu savo šeimininku. Gerai pasveikinsiu jūs tada dar. Kaip ir pasisveikin, bet dabar atsisveikins pats Deivoška. Palauk. Niekas tavęs nelauks, ateini čia. Faster. Nu, Deivoška svarbiausia čia dabar. Jis ta prasme galvoja, o, I am so fabulous, manęs visi lauks, okei. Gerai, atsiprašau, nepykit. Atika čia, o, oi. Taigi, mėly žiūrovai, va, čia buvo šiandien su manim Deivoška, buvo gintuksas 4.20, oi, 11, nu, atinkėm tos 20, bet jis dabar atingo. Turime panelę Simoną, turime Eimi ir mūsų gerąjį faną Aduką. Ada. Aduką. Taigi, ir minėjau, nepamirškit paspaust ant šitą video like, kad daugiau tokių būtų, tai būtų motyvacija tiek mum, tiek jum, kad būtų smagiau žiūrėti ir taip toliau. Ir žodžiu... Spaudžiam. Spaudžiam jo. Taigi, žodžiu, noriu atsisveikinti ir ištarti tokius du mėnus žodžius. Das vidanie! Das vidanie. Das vidanie. Das vidanie. Danie!